Pinigų kartos studijoje šiandien vėl turime svečią, tai yra europarlamentaras, darbo partijos pirmininkas Viktoras Uspaskich. Sveiki, pane Viktorai. Pone Viktorai, vis tiek, ar jūs pastaruoju metu susimastot? Galiu pasakyti, kad sunku pasakyti. Tai man aš ten niekam skausmo nedarau. Jums dar ji yra? Ar jau jie jau yra nuėję visiškai į antrą planą? Man jinai praktiškai kaip perkamoja jos galia. O kaip jūs sugebėdavot su jom susitarti, išsisukti, ar reikėdavo mokėti duoklės už vadinamąjį stogą? Šiek tiek palaužėm šonkulį, aišku, kai kam. Ar tai yra normal? Tai reikia suprasti, kokio mąstymo yra žmogaus ir tai nėra loterija. Kaip jūs manot, koks procentas supranta, apie ką jūs kalbat? Galiu pasigirti. 0,3 procentų gimė žmonių. Čia nepaslaptis, aš galiu parodyti. Ir koks yra jausmas buvo būti skolingam? Man tai patinka. Be pinigų liksiu, mano autoritetas uždirbs. Tai nėra dar jokio autoriteto. Jūs čia truputį įsijautė dabar. Eik. Ką daryti, pone Viktorai? Jeigu nori įgyti žinias ir būti tokiam pratingum kaip aš, reikia eiti mokintis. Gal čia per daug jau jūs... Sporinam. Iš ko jūs lažintumėtės? Iš bet ko norim. Žinai, stebuklų būna. Kazino, oras gali pasikeisti stebuklingai. Ties to ir užbaigiam mūsų šio vakaro pokalbį. Studijos svečias buvo europarlamentaras, darbo partijos pirmininkas Viktoras Uspaskich.